Bičiuliai, aš esu tiesiog fantastiškoje, fantastiškoje vietoje. Ir tai yra Kartvelų vienuolynas, Gialija, jisai vadinasi graikiškai, ir visiškai negyvos dvasios, tikriausiai, ir čia yra kitoks Kipras, kad būtų aiškiau nuo kelio, tarp polis ir kato pirgos. Reikia pavažiuoti kokią 10-15 kilometrų. Ir yra posūkis į dešinę. Ir štai aš čia vienintelis šitame vienuolyne. Šiek tiek aš esu aprašęs jį knygoje Duok mums aiškumo. Fantastiška vieta, tylu, ramu, gal girdisi skambėjimas balso, kadangi viršų yra štai toksai kupolas, kad nerdytų vienuolyno likučių. Ir galit pagalvot, šitas vienuolynas įkurtas 970 metais. Lietuvos vardas dar nebuvo paminėtas net. Žmonės čia atėjo iš Gruzijos arba Sakartvelų karalystės, kuri dabar yra Turkijos teritorijoje. Ir štai čia įkūrė šitą vienuolyną, kuris buvo kultūros švietimo centras, be abejo, ir religijos centras. Buvo sugriautas otomanų valdymo laikais, 1570-aisiais. Ir jį atrado gruzinų kilmės amerikiečių mokslininkas, kuris suorganizavo ekspediciją ir štai taip gražiai kiek iš jo atstatė. O čia kopija, kaip atrodė bažnyčia prieš tai. Ir ten buvo užrašas toksai, kad esam šiuo metu 255 metrai virš jūros lygio. Fantastiška kedrų giraitė. Štai toks grožis. Čia matyti ir maisto rūsiai, ir vandens talpos. Štai varpas. Žinau, ar galiu paskambinti, bet tyliai pabandysiu paskambinti. Sudėk.